Sveiki atvykę į Vievį ir šiandien šiame video mes papasakosime ir leisime jums iš arčiau susipažinti su visa šios vietos istorija ir šių dienų stovinčia Vievio Šventos Onos bažnyčia. Taigi pradėkime. Vievio dvasinio centro istorija paženklinta ugnies ir nepalaužiamos valios. 1907 metais nuo žaibo išlydžio sena medinė bažnyčia sudegė, tačiau tais pačiais metais buvo parengtas naujas, tuomet dar vienbokštės bažnyčios projektas, kurio autorius inžinierius Vaclovas Michnevičius. Statybos darbais rūpintis buvo įpareigotas klebonų paskirtas lietuvis kunigas Jonas Narušis. Tačiau likimas bažnyčiai paruošė ilgą išbandymų kelią. Tik išmūrijus sienas prasidėjo Pirmasis pasaulinis karas. 1915 metais miestelis buvo sudegintas. Banke saugoti pinigai statyboms pražuvo, o užėję vokiečiai savo reikmėms nusavino visas statybinės medžiagas. Darbai sustojo ilgam. Nepaisant visų kliūčių, dabartinė Vievio Šventos Onos bažnyčia buvo pastatyta 1931 metais ir tuo pačiu pašventinta. O vėliau, jau 1944 metais, karo ugnis pasiglemžė ir kapų koplyčią bei kleboniją. Ši vieta žymi ilgų statybų pabaigą ir naują etapą miestelio istorijoje, o jos aukšti bokštai šiandien pasitinka kiekvieną keliaujantį magistralę tarp Vilniaus ir Kauno. Ši šventovė tai meistriškas neobaroko ir klasicizmo derinys, kurį suprojektavo garsusis architektas Vaclovas Michnevičius. Darnių formų bažnyčia statyta iš natūralios spalvos gelsvų plytų, sienų paviršius mūrytas iš dvejopų plytų, trumpainių ir ilgainių. Trumpainių padėtis visur vienoda, o ilgainiai kas antrą eilę perstumti per pusę jų ilgio. Visam statiniui būdinga pusiausvyra, monumentalumas. Šias formas yra persmelkusi klasicizmo stilistika, todėl pastatas yra ganėtinai paprastas, santūrių puošybinių elementų ir be baroko stiliui būdingos pompastikos. Pati šventovės erdvė prasideda dar nepasiekus durų. Visą pastatą ir šventorių juosia masyvi iš didelių lauko akmenų sumūryta tvora. Aplinkui įėjimams sukurti meniški kaltiniai vartai. Pagrindiniai vartai priešais pagrindinį bažnyčios fasadą, dvivėriai ir jiems iš šonų po vienvėrius vartelius. Tiek dvivėrius, tiek vienvėrius vartus puošia balsvų plytų kvadratinės formos 3 tarpsnių bokšteliai su stogeliais, kurių viršūnės puošia metalo kryželiai. Žvelgiant į pačią bažnyčią, matosi 2 aukšti iki 25 metrų aukščio bokštai, kurie yra šiek tiek atitraukti į šonus nuo pagrindinės fasado dalies ir yra gana toli vienas nuo kito. Todėl pats pagrindinis fasadas neatrodo neproporcingai ištįsęs. Fasadą puošia įvairių formų langai, nuo aukštų segmentinių langų iki apskritų mažų langelių. Centrinę pastato ašį pabrėžia medinės rudai dažytos dvivėrės durys. Pagrindinis įėjimas išdidintas, o virš jo įkomponuotas segmentinis langas. Bažnyčios gale randamas nedidelis priestatas vadinamas žemesnė zakristija, su taip pat nedideliais ir jaukiais apvaliais langeliais. Viename iš bokštų slepiasi dvasinis miestelio šauklys. 1937 metais Kaune Juozo Masalčio liejykloje išlietas pagrindinis varpas, tituluotas Švento Juozapo vardu. Nors bažnyčia galutinai pastatyta 1931-aisiais, jos pamatai mena kur kas senesnius laikus. Ši vieta dedikuota Šventai Onai, šeimų globėjai, kurios garbiai čia kasmet vyksta didieji atlaidai. Šios bažnyčios šventoriaus kiemelį puošia kryžiai. Čia žmonės gali ateiti ne tik pasimelsti, bet tuo pačiu šis kryžius su nukryžiuotumu Jėzumi tai tradicinis misijų katalikų kryžius.
Katalikų tradicijoje tokie kryžiai šventoriuose statomi pažymėti ypatingiams dvasiniams įvykiams. Jis primena pagrindinę krikščionybės žinią apie pasiaukojimą ir atpirkimą. O čia netoli paėjus šiame kiemelėje galima išvysti ir tokį gražų medinį kryžių, kuriame yra pavaizduota Marija su vaikeliu. Ir atkreipkite dėmesį skaičius apačioje 600. Tai manoma, jog šis kryžius taip pat yra tuo pačiu tiesiogiai susijęs ir su Lietuvos krikšto jubiliejumi, kuris buvo iškilmingai minimas 1987 metais. O atvaizdas Marija su vaikeliu simbolizuoja Mariją kaip Lietuvos globėją. Dažnai tokie kryžiai buvo statomi kaip padėka už išsaugotą tikėjimą per šimtmečius, ypač turint omenyje, kad 1987 dar buvo sovietmečio laikai. Tad tokio kryžiaus pastatymas turėjo tuo pačiu ir stiprią tautinio bei dvasinio pasipriešinimo potekstę. Taip pat aplink šią bažnyčią galima rasti ir kapus, ir šį čia matote vietą, kur ilsisi amžinai ramybei kunigas Juozapas Mincevičius. Lietuviams ir lenkams nesutariant, kuria kalba skaityti pamokslus, lenkai buvo atsisakę prisidėti prie bažnyčios statybos, o kunigas Čibas buvo iškeltas iš Vievio. Tada jo įpėdiniu ir tapo šis kunigas Juozapas Mincevičius, kuris rūpinosi tolesne bažnyčios statyba. Taip pat šalia ilsisi ramybėje ir kunigas Romualdas Šalčiūnas, kuris pasižymėjo puikia iškalba, buvo komunikabilus, dėmesingas artimui, draugiškas ir labai vaišingas. Visose parapijose buvo mylimas žmonių, daug pasitarnavo sakydamas pamokslus, teikdamas sakramentus, mokėjo bendrauti su visais žmonėmis. Taip pat kitoje kiemelio pusėje ilsisi kunigas Česlovas Kavaliauskas. Tai yra bene viena ryškiausių 20 amžiaus Lietuvos asmenybių, kurio kapą, kaip matote, puošia mįslinga viską matanti akis. Nors šis simbolis dažnai siejamas su senovės Egipto ženklais ar slapto misijų ordino simbolika, krikščioniškame kontekste jis įkūnija Dievo visažinystę ir globą. Šis žmogus buvo ne tik dvasininkas, bet ir be visos kitos veiklos, kurią užsiėmė gyvenime, dar buvo intelektualus regėtojas. Jis išvertė Naująjį testamentą iš graikų kalbos, suteikdamas lietuviams galimybę aiškiau matyti tikėjimo tiesas, o būdamas lagerių kaliniu ir Norilsko sukilimo dalyviu, pats tapo nepalaužiamos vidinės šviesos pavyzdžių kitiems. Jis buvo apdovanotas po mirties Vyčio kryžiaus 5 laipsnio ordino riterio kryžiumi nuo paties tuo metu Lietuvos prezidento Valdo Adamkaus už pasižymėjimą narsumu ir ištvermę ginant Lietuvos Respublikos laisvę ir nepriklausomybę. Dabar nusikelkime į pagrindinę Šventos Onos Vievio bažnyčios šventovės aikštę ir čia mes matome paminklą skirtą šventajam Jonui Pauliui II. Nuo 1978 metų iki pat savo mirties beveik 27 metus valdęs popiežius katalikų bažnyčios vadovas. Taip pat jis buvo plačiai pripažintas vienu įtakingiausių 20 ir 21 amžiaus lyderių bei ryškiausia visos bažnyčios istorijos asmenybę, atlikusią svarbų vaidmenį griūvant komunizmui Rytų Europoje. Jis buvo vienas labiausiai keliavusių visų laikų valstybių lyderių, per savo pontifikavimo laikotarpį aplankęs netgi 129 valstybės ir visur skelbęs pasaulio taiką ir raginęs kitus nebijoti. 1993 metais rugsėjo 4-8 dienomis popiežius buvo lankęsis ir Lietuvoje. Tai buvo pirmasis popiežiaus vizitas Lietuvos istorijoje. Šį paminklą, skirtą jo paskelbimo šventuoju ir apsilankimo Lietuvoje 20-mečio atsiminimui, 2015 metais pašventino Kaišiadorių vyskupas Jonas Ivanauskas. Jeigu paklaustumėt, kas čia per simbolis iškaltas akmenyje šalia šios skulptūros, tai yra popiežiaus Jono Pauliaus II herbas. Skydas su kryžiumi ir raide M dešinėje pusėje simbolizuoja mergelę Mariją, o už skydo sukryžiuoti 2 raktai, viršuje popiežiaus tiara. Šalimais šioje aikštėje taip pat galima rasti ir Antrojo pasaulinio karo Sovietų Sąjungos karių palaidojimo vietą. Šiuose kapuose palaidoti netgi 111 Sovietų Sąjungos karių, žuvusiųjų 1944 metų
Liepos pradžioje. Kitoje pusėje gatvės akį patraukia štai toks jaukus medinis namelis. Šis namukas priklauso klebonui kunigui Alfonsui Kelmeliui. Vievio bendruomenė nuoširdžiai džiaugiasi, jog jis yra toks veiklus ir spėja visada kiek įmanoma prižiūrėti šią Vievio bažnyčią. Jis dažnai net lanko ir pačius vietinius gyventojus pačių jų namuose. Tačiau savo kunigas visų laurų priskirti neskubantis. Jis nuolat dėkoja bendruomeniai, jaunimui, bažnyčią remiantiems verslininkams, darbininkams ir visiems parapijiečiams prisidedantiems prie tikėjimo palaikymo ir šios šventos bažnyčios išlaikymo. Taip pat šio namuko kiemelyje galime pamatyti štai tokį šventą kryžių. Trumpinys žodžių INRI yra lotyniško užrašo santrupa, kuri lietuviškai reiškia Jėzus Nazarietis, žydų karalius. Lotyniškai tai skambėtų Jėzus Nazarenus Rex Judeoruma. Pagal Naująjį testamentą Poncijus Pilotas liepė šį užrašą prikalti prie kryžiaus virš Jėzaus galvos. Tai buvo oficiali nurodyta nusikaltimo priežastis. Krikščionybėje tai tapo Jėzaus pergalės ir jo prigimties simboliu. Šią santrupą pamatysite ant beveik kiekvieno katalikiško kryžiaus ar religinio paveikslo vaizduojančio nukryžiavimą. O dabar su jumis nusikelkime atgal į Vievio aikštę, tik jau sutemus, ir pakalbėkime šiek tiek apie šį taip gražiai šviečiantį tamsoje Vievio herbą ir šalia esantį raudoną simbolį vytį. Vievio herbas tai pavaizduotas spaustuvė. Mėlyname skydo lauke pavaizduotos auksinės arba geltonos spalvos senovinės spaudos staklės. Šis simbolis pasirinktas neatsitiktinai. Jis įamžina Vievio istorinę svarbą kultūrai ir raštijai. Istorija mini, jog 17 amžiaus pradžioje Vievyje veikia garsi stačiatikių brolijos spaustuvė, kuri buvo įkurta kunigaikščio Bogdano Oginskio, kurios reikšmė buvo spausdinamos svarbios knygos senąja slavų ir kitomis kalbomis. Žymiausias leidinys Meletijaus Motrickio gramatika 1619 metai, iš kurios mokėsi net mokslininkas Michailas Lomonosovas. Herbo spalvos mėlyna spalva simbolizuoja ištikimybę, sąžiningumą ir dangų, o auksinė arba geltona spalva heraldikoje reiškia taurumą, saulę ir intelektinę šviesą. O šalia simbolis su raudonu fonu ir raiteliu ant žirgo yra vytis, Lietuvos valstybės herbas. Čia perteiktas šarvuotas raitelis ant žirgo, iškėlęs virš galvos kalaviją. Ant kairiojo peties mes matome jis laiko skydą su dvigubu kryžiumi, Jogilaičių kryžiumi. Tai vienas seniausių herbų Europoje. Jis simbolizuoja karingą Lietuvos valstybės gynėją, pasiryžusi saugoti tėvynę. Raudona fono spalva simbolizuoja drąsą, pralietą kraują už laisvę ir gyvybingumą. Šie du simboliai dažnai matomi kartu ant administracinių pastatų, vėliavų ar riboženklių, rodant miesto Vievio ir valstybės Lietuvos bendrystę. Na ką, šiam kartui pasakojimų būtų tiek ir kitą kartą susitiksime jau Lentvaryje, kur pasakosime istoriją apie jo dvarą. O jeigu jums toks turinys yra įdomus, tai būtų įdomu išgirsti ir komentaruose, jeigu jums tikrai patiko, ką galvojate apie tokį mano naują projektą. Ir šiame kanale tikrai rasite daug edukacijos ir bus ir daugiau tokių video. Tad jeigu jums patinka toks turinys, tai rekomenduoju užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėt sekančių dalių. Iki kitų susitikimų.